pernis ar ir išsikept valgyti. O va matau, kaip kasykla kažkokia. Čia nieko nėra, o fakšus, jeigu čia mirčiu, tai mirčiu. Tam, kaip man čia dabar patekti. Ne, nu šakis. Kai randi gerą vietą, tai vis dar sunku įeiti ten. Lamp. Jei turėčiau bent kas 4 širdutės, tai galėčiau nueiti. Bet dabar su viena su pusė tikrai negaliu nušokti. Ok, teks vieną dalyką daryti. Fuck, nespėjau padėti po savim to bloku. Nu nieko tokio. Dabar va kaip matom mūsų vadu, kur mirėm. Dabar esame su pirmom širdutėm ir su pilnu maistu. Tiesiog nebėgsiu, tiesiog nueisim į ten. Tai va, gera labai pradžia dabar yra. Turim, žinau, kur yra vienas gumos medis. Tai reikės melstis, kad jisai mums išmes saplingą. Tada iš to saplingo galėsim užsiauginti naują, tas išmes ir taip toliau galėsim, galima sakyti, kaip fermą mini pasidaryti. Kad bus labai gerai. Reikia pabėgti nuo to spiderio. Ten nušoksim žemyn į tą kasyklą, kuri štai čia yra. Oh fuck! Čia biškį toliau nušoko, negu tikėjausi. Ok, čia turiu savo kardą. Ok. Dabar galim išsijungti savo death pointą. Remove. Štai dabar turim toliau tik tais namą ir kasyklą savo. Dabar ką čia padarysim, tai aš prisikasiu šiek tiek akmens. Porą įrankių, tiesiog kokie 10 bus per akis. Ir tada ką padarysim, tai tą kolą anglytai yra išsikasim. Ir man reikia šitą vietą užsižymėti ten prie to medžio, kur jisai yra. Kai išlipsim, kad ten yra to gumos. Tai jo, visi šitie žymekliai labai praverčia, man labai jie patinka. Šiaip iš tikrųjų tikra man, kad tai galėtų būti labai pagerintų žaidimą. Ir kaip miršti, arba bent jau kaip miršti, kad rodytų, kur miriai. Nes labai žinai, kaip miršti ir turi skubėti, ten turi 5 ar kiek minutės pasimti savo itemus ir nežinai, kur esi miręs, ten klaidžiu ir po to ten pavėlau kokią minutę ir panašiai. Taip sunervino tada. Tai jo, jeigu tiesiog Minecraftas padarytų va tokį, va, kaip miršti, jum rodo kur. Ir sakim, kai ateini iš karto pranyks, tada bent jau čia minimaliai, kad taip. Kad mažiau reidžintai. Tai jo, būtų labai gerai. Praverstų Minecraft toks dalykas. Bet ne, tai per daug logiško Minecraft jis niekad nepadarys. Nors jau niekad nesakau niekad turbūt, nes po to paminėsiu savo žodžius, jei pasakysiu niekad. Nors iš dalies jau pasakiau. Tai jo, dabar reikia išsikopoti iš čia. Ir diena, tai kas yra labai puiku. Taigi čia mūsų kasykla ir čia kažkur ir tas medis. Miedis. Kur aš čia jį mačiau? Štai ten. Ok, tai iš viso šitą vietą pasižymiu, čia va nuo namų yra. Tai aš jį, net man iš tikrųjų net žymėtis nereikia. Aš žinosiu, kur yra, nes labai ir tų namų. O čia mūsų namus, o čia tie yra. Okay, tai aš tiesiog greitai ką padarysiu, noriu jau šitą medį apžiūrėti. Jas turi gumos štai, vieną tą bent jau. What the fuck, dienos metas, tu neturi manęs pult. Tu nesupranti šitų. Okay. Nu bent vienas yra, tai tikėsimės mums, kad jis aplinga išmės. Šiaip iš tikrųjų gana neblogai vieta yra pastaryti savo namą. Vis vienintelį dalyką, ko trūksta, tai naftos. Ir aš dar apžiūrėsiu, kas čia yra. Per pilys. Nu, šiaip gumos, šiaip aš namą noriu statytis prie naftos šaltinio kur nors. Kad turėtumėm naftos. Dėl viso pikto. Kai tai ką pasitikysim, tai pistulkėtą. Kaip ten įstatus? Va. 3 tepa. Aš pistulkį vadinu, nors čia iš tikrųjų yra tas. Kaip čia alpas kažkoks, kaip jis mašas. Kaip pažiūrėjau, dar aš čia stigėti, nes dabar susirinksiu ir bandysim ieškoti. Šitą panaikinsim waypointą. Ok. Nužudysim tų keulių. Pasimsim šitą gumą visą iš ten. Ir tai toliau tęsiu ieškoti. Dabar jau ieškosiu tada
Jeigu gausiu bent vieną seplingą, ieškosiu nebe gumos, o pradėsiu ieškoti naftos šaltinių. Ir kai rasim naftos, ten galėsim jau savo pagrindinį namą pradėti statytis. Žinosim, kur yra gera kasykla, jeigu ten arčiau nerasim jokios, tai tada galėsim vaikščioti visada tokį taką, pasidarysim kokį nors. Galėsim vaikščioti kasyklą savo. Tai vat gavom maistų šiek tiek. Sulaužiau savo kardą. Bet jo, galim dabar pasimti gumą. Kai gavom 3 gumos. Kas nėra blogai. Bet dabar prieš viską noriu apžiūrėti visą medį labai aiškiai. Kad čia nebūtų kur pasislėpę. O va, net nemačiau. O, seplingą gavau. Gavau seplingą. Jas, 2 net seplingus turi, viskas. Dabar mes ieškosim naftos, vadinasi, nes iš 2 seplingų gali 2 medžius užsiauginti. Iš kurių tų 2 medžių tikrai, kad gausiu bent vieną seplingą, kad toliau tęsiu savo fermos tokį statybą tokį. Gumos medžių statybą tokį. Ir vadainą, pilną gaunu gumos dabar, 6 gumos, kas yra labai gera pradžia. Bent jau mano nuomonė. Netgi dar 7, o. Ok. Dabar mums reikia rasti naftos. Būtų labai gerai, kur nors čia arti radus. Ir ant žemėlapio aš ieškau turis, kaip ant to mini mapų ieškau kaip juodos dėmės, nes nafta pasirodo kaip juoda tokia išplitus dėmė. Man labai įdomu, kas ten yra, bet aš geriau ten eisiu, nes kaip matyti, ten va šitie va dalykai yra. Prieš kurios aš tikrai nenoriu dabar kovoti. Neturiu nei armų, nei nieko, tai aš prieš kovočiau ir kaip matyti, jie naktį nedega. Kas yra blogai. Au. Nešaudyki mane. Kai dabar tiesiog ieškom naftos šaltinių. Kuriuo iš tikrųjų dykumoje, kiek aš žinau, nemažai būna naftos. Kas iš tikrųjų yra logiška. Labai netgi logiška. Ir čia mūsų kasyklova ir aš maždaug prie kasyklos bandau suras, kad galėtumėm prie ir kasinėti ir to pačiu naftą būtų. Tai čia būtų jau maksimum tas gerumas toksai. Čia būtų da puikiai. Arba iš viso, kad šaltiniai būtų, kad va ten va būtų nuo žemiau naftos, tai šis labai gerai būtų. Bet jau čia tik svajot galima, kad taip gerai pasisektų. Tai aš nežinau, ar įmanoma, kad nors naftos taip išsikas, kad ten į žemį, kad bandyt kasinėti ir rasti jos. Tai jo, tiesiog bandysim taip pavaikščiosim ir bandysim rasti ką nors. Čia labiau prie smėlio einu, gal rasim ką nors mini dykumą kokią. Tikiuosi, kad rasim ką nors panašaus. Ok. Čia daug, man tie medžiai keistai atrodo labai. Bet jie tik tos pagalius duoda, tai neapsimoka iš tikrųjų žudyti. Nežudyti to kirstės. Gal iš dalies ir žudyti, nežinau, jie čia gyvernės skaitos. Kol kas naftos nesimato. Bet jo naftai gali būti kartais gana sunki. Sunkiai rasti ją gali būti. Šiaip iš tikrųjų aš panaikinsiu tą savo waypointą, kuris ten yra. Nes šiaip pagalvau, jeigu man reikės, aš rasiu belekur, kur kasinėtis vietų. Tiesiog į žemę įsikasi, tada panaudoji tą radarą, kur ten po žemę veikia. Po žemių radarą ir randi tiesiog dėmę, kuri yra gili ir ten žinai, kad bus daug visko kasinėti. Ten ir deimantų visko rasi. Tai kasinėjimas nebus problema čia. Valavą rasti tai gali būti problema. Ir šiaip mano paskutinius namus aš nebijau, kad būtų netgi ir sniego bajome. Aš tik aną, kad todėl nenorėjau, nes žinau, kad negausiu jokių kad negausiu jokių gumos medžių, nes sniego bajome, kiek žinau, nėra gumos medžių. Bent jau aš nemačiau nei vieno praeinant tai jo. Bet dabar kaip porą turite, aš jos galėčiau užsiauginti. Arba bent jau, jeigu kur nors arti randu naftą, galiu ją užsižymėti. Ir tada su vamzdžiais atsivesime ją į savo normalų namą. Kai ten kažką juoda, matau, mane palaginu. Ai, ne, ten žolė pasidarvėl. Keista. Niekur naftos visiškai nesimato. Ten matau žemė, matau ten. O, va, geras. Sniego bajame pasirodo ir, nu, bet čia toks pusiau sniego bajamas, nėra sniego ginai bajamas. Bet ten, mačiau, gumos medis yra. Kas vadinasi, einamės jį ir pasimsim. Štai netgi porą medžių yra.
Čia jau pamačiau, kad ten mini mapoje matosi toks plėmas atrodo tamsus. Tai aš tikrai galvoju, kad čia mažas naftos šaltinis, bet pasirodo, čia yra guma, kas yra gerai. Dabar kodėl, jeigu nežinau, kodėl galvoju, kodėl aš taip naftą bandau surasti, kam jinai tokia naudinga yra. Tai naftą aš tiksliai nežinau, kam jinai taip tiksliai naudinga, bet kiek žinau, gali iš jos pasidaryti kaip fuel, tai kaip, nežinau, kaip lietuviškai, užstrigo dabar. Kaip benziną galima sakyti, kaip mašinom pilotis, taigi iš naftos viskas yra padaryta. Štai tokia brangi nafta yra iš tikrųjų, nes galima po to būti parduodamas ir visiems reikia energijos. Tai pavyzdžiui, po to tokie dalykai kaip generatoriai, ten visi engine, ten tokie kaip varikliai ir panašiai, jiem reikės po to tos naftos, kad gauti ko nors, ko tos variklius varyti. Tai jo, nes jiem reikia energijos gauti iš ko nors, tai jo, nafta bus labai puikiai. Palaukit, ko aš noriu, ai tik šiandien noriu pasistatyti. Fakam aš čia tą pasistatėjau, man reikėjo workbench'o. Mano workbench'os neogi palikau. Nu jo. O, mugi, su šiktas skrinė atsiknės, štai daugiau nepasims viskas. Pasitarysim akmenį kirvį. O mums aplinga dar vieną išmetį. Nuo štabu. Nu, atiduok man savo gumą. O, jas. Nagi. What the fuck? Nu, pasiekė blembą. Trumpa rankis. Dėkui. Ok, tai čia kaip matau daugiau nėra. Iškertam. Vėl būtinai vieną bloką turi nepasiekti. Visą laiką. Oja! Ok. Tai seplingų neišmetė daugiau išmetį. Ar tik sveik man šitų susirinkti dalykus. Ir su šitą skrinę. Aš seplingų daugiau nesirinksiu, man atrodo, aš turiu, kiek išmes jų turim. Kur seplingam, 4. Pusėvelnių. Prasiversime, tikrai nelauksiu, kol ten visi lapai pranyks ir kad man duotų seplingą. Ir čia danas tas medis kažkur turi būti. Ai, ne, čia taip didelis medis. Ja. Ką, kol kas naftos nelaimingai. O jas, pelkėse būna ir naftos, ir daug gumos medžių. Ir kaip mat, iš kartų matau gumos medį tenais ir ten va. Tai jo, kiek žinau, pelkėse daug būna gumos, ypač medžių. Apie naftą tiksliai nežinau, bet kad gumos pilna būna, tai žinau. Kiek žinau, pelkėse daugiausiai ir būna gumos medžių. Tai jo. Gaunam tos gumos. Tikrai, kad nepaliksiu net, nors ir sakau, nereikia dabar naftos ieškom, bet naftos ieškant tikrai gumos neatsisakysiu. Jei galim to pačiu ir naftos ieškoti ir gumos, gal taip ir ilgi ne. Du zuikius vienu šuviu nušausim. Okay. Čia daginas. Čia turim 17 gumos, kuris iš tikrųjų nėra tiek daug čia, nes guma naudojimo, kiek žinau, tiem laidam darytis, kurių mums prireiks labai daug. Laidų daug reikia. Tai jo geriau gauti tiek, kiek įmanoma. Na ir vėliau galbūt pavyks man pro čia praeiti ir visus aplinkus susirinkti, nežinau. Kada nors. Ok. Bet kol kas naftos nematau aš irgi niekur. Kągi. Keista man iš tikrųjų kažkaip naftos taip ilgai nematau niekur. Pobiškį tamsta. Kas nėra gerai. O, karvys matau čia jo. Mano kardas. Tai žinoma, kad iš karto net. Tek šudyti su kirviu. Nagi. Jas.
Nagi, dabar naktis šitas nesivaikysiu, čia po visą gerę. Davinas gumos medis, bet aš dabar nebeieškau gumos. Ir dabar tikrai reikia ieškoti naftos, kuo greičiau. Nes kitaip naktį šitoj mirsiai nerasi naftos. Ir namų nepasakysiu, ar tik kur nors. Nafto! Išlysk. Netikiu, bet tiek ilgai naftos neradau, nenušakys. Galėtų būti koks naftos radaras ar kažkas tokio. O, matau kažkokį juodulį ten ant žemėlapio, gali būti nafto. Dykumoj. Štai ten, jo, man atrodo, gali būti, kad čia nafta arba tiesiog nepakrautas blokas. Iš tikrųjų daug aš jų matau. Nagi, čia nafta. Yes, nafta! Yes. Ten toliau matau. Ir ten matau netgi tris plėmus tokius matau. Einu pasičia... Oh, fuck, creepers! Okay, man reikia čia namą pasistatyti. Nieko nežinau, reikia būtinai namą čia visą statomis namą greitai. Aš aišku dykumoj, arba iš tikrųjų ką aš padarysiu, tai pasistatom greitai. Okay, nusistatom, kad čia daug naftos yra, nes kaip matote yra 3 dėmės naftos netgi. Aš tikrųjų dabar nebijau mirti netgi, nes radom naftos. Tai va, creeperis maudosi naftos šaltinį, kuris netoks didelis, kadangi jisai viršų netriši. Bet taip pat ir čia yra naftos šaltinis. Bet man keisa tik tiek, kad jie skylės pagrindinės niekur nėra. Kas nėra gerai, nes graštas turi eiti skylę pagrindinę. Iš kur čia ta nafta eina. Pabandau pakasinėti ir maždaug aptikti šaltinį pagrindinį. Nes jeigu nerasim šito pagrindinės skylės, tai bus labai blogai. Vienas, šita nafta yra be reikalo, turėsim prie to ieškoti. Nagi. Turi jinai iš kažkur sunktis, nu, žemės viduriu. Kai taip piko man palysti čia. Na, iškirs tą bloką. Beveik. Jas iškirto. Nieko čia nesimato. Fuck, man atrodo, reiks naujų šaltinių ieškotis. Bent jau šitie du šaltiniai tai neturi pagrindinio išėjimo tokio. Atsvernas, nu, jau apsidžiaugiu bereikau, galbūt, kad... Kolakis ten. Jo, šitas lavos šaltinis irgi neturi. To dalyko. Kas yra labai blogai. Tenas mes bereikau šitas tą visą laiką praleidom. O, bet va, matau, čia yra toks didelis, juoda dėmė didelį. Čia gal bus normalus šaltinis. Omaga. Pažiūrėt, kiek čia naftos. Va, turi va tokia skylė būti. Kaip mato, tada čia eina graštas ir ten gauna. Jas, va čia tai nafta. Va čia tai nafta. Greit nusistatom. Greit. Ok. Ir dabar tą kitą galime ištrinti. Ok, tai radom naftos, kas jau labai gerai. Ir iš tikrųjų, čia yra nebloga vieta tokia. Va čia, kaip matot, miška yra. Sikrinės florė. Ok, tai čia jo nafto čia gana nemažai yra. Čia didelis šaltinis. Kas reiškia, kad jo gana... Ai, man maistas baigys. Ok, man iš tikrųjų dabar maistas mažiausiai rūpi. Trumpam bazę pasitarysim mediją. Jo. Tai jo, ten turim naftą užsižymėję. Čia pasistatom, man nieko štikus statytis nereikia, tiesiog tokias biškai grindų prisidedam. Ir pasidedam savo workbenchą. Išsikepsim savo maistą. Ir jo. Pavalgysim. Palauksim dienos, aš turbūt prasuksiu video lygi dienos.
Ok, turim kolų mes čia. Išsikepam viską, ką turim. Visą maistą. Kas čia spadė, ranim neveikia, šitų neveikia. Sėpingu, aišku, gal viskas surinko. Tai jokių skirtumų išmėsiu ar neišmėsiu. Ok, tai va, turėsim ko pavalgyti. Tai dabar planas bus toks, čia kur nors pastysim. Aš šiaip tai, da, ką aš padarysiu, tai pavalgau ir kol diena bus, jau turbūt nustosiu įrašinėti ir da, tai pavaikščiusiu čia. Pabandysiu surasti gal daugį naftos šaltinį, nors man dabar jau nelabai reikia, bet turime jį visada geriau turėti daugiau naftos. Aš dabar galvoju, kur namas atys, tai galvoju, va ten va, prie krantų. Žiūriukas čia yra, priedų yra iš karto kaip smėlynai, kuriuose naftos gali būti daug, kaip matot. Kiek naftos radom, ten šaltiniai tokie maži buvo, ten nesiskaitė, bet didžiulis šaltinis naftos, kas yra labai gerai. Ir po to jo ten galėsit toliau pavaišiuoti, ras daugiau gal naftos pavyks. Ir priedų čia, kaip matot, toks, kaip nežinau, čia... Oh, fuck. Oh my god, failas, koks aš failas, negaliu. Na bent jau nėra per daug toli. Tai jo, turbūt sustabdysim šitą video ir čia turbūt, jo, turbūt pratęsim, kaip bus diena ir